Kas suteikia gilesnę prasmę? Tavo tikslai ar indėlis į kitų gerovę? Savideterminacijos teorija, viena svarbiausių psichologijos krypčių, teigia, kad vienas iš 3 pagrindinių žmogaus poreikių yra ryšys. Jausmas, kad esi svarbi bendruomenės dalis. Kai darbas prisideda prie kitų sėkmės, motyvacija tampa natūrali. Jaučiamės įkvėpti tada, kai pastangos kuria vertę ne tik mums patiems, bet ir komandai ar klientams. Ryšys su kitais sukuria mūsų emocinį saugumą, o iš jo kyla prasmė. Tai yra taip pat kaip tiltas, jungiantis du krantus. Padėdami vieni kitiems komandoje išspręsti klausimą ar kažkokią problemą, mes galim netiesiogiai prisidėti ir prisidedame prie galutinio rezultato. Tad pats jausmas, kad kiekvieno mūsų indėlis palengvina kitam darbą, suteikia daugiau prasmės nei vien savo užduoties atlikimas. Klausimas, ką šiandien padarei? Tokio, kas sukūrė vertę komandai. Ir jeigu galvoji, kad tai turi būti kažkas išskirtinio, tai ir būna mūsų didžiausia klaida. Tai yra be galo paprasti dalykai, kurie nematomi plika akim, bet pasiklausus komandos narių, pastebėsime, kad jie sukuria be galo daug vertės. Ir kviečiu pasidalinti su kolega, kurį šiandien gal nori įkvėpti prasmingiems darbams ar tiesiog veiksmui. Ačiū, kad žiūrėjai.